Prancūzijoje plėšikas iš juvelyrinių dirbinių parduotuvės pavogė papuošalų, kurių vertė net 15 milijonų eurų. Prancūzijos Rivieros kurorte Kanuose į parduotuvę atėjęs vyras pirmiausiai apsimetė klientu. Pavaikštinėjęs po parduotuvę jis įsitraukė pistoletą ir daiktą panašų į granatą. Grasindamas darbuotojams vyras susirinko dirbinius ir ramiai pasišalino. Vėliau darbuotojai suskaičiavo, kad pagrobti labai brangūs dirbiniai, kurių vertė net 15 milijonų eurų.